Labas rytas visiems. Ir šiandien mūsų tema yra labai saldi. Karčiai saldi. Tai yra šokoladas. Kaip žinia, šokoladas yra 3 rūšių – juodas, baltas ir pieniškas. Pieniškas šokoladas iš principo tai netgi nėra šokoladas. Tai yra tik tai kakavos riebalai. Nes šokoladas yra produktas turintis savyje kakavos. O pieniškam, kaip žinia, jo visiškai nėra. Šiandien gaminsime šokoladinius putėsius ir jiems naudosime tik tai 2 ingredientus – vandenį ir šokoladą. Nustebot? Šokoladas ir vanduo yra 2 didžiausi priešai, pasak senųjų teorijų, bet iš tiesų, jei žinai kaip, gali pagaminti putėsius, kuriuose nėra daugiau kitų ingredientų, kaip tik tai jau minėtas šokoladas ir vanduo. 240 g šokolado ir toks pat kiekis karšto vandens. Pradžiai maišome, kad šokoladas ištirptų. Kaip matote, pradžiai tai nelabai panašu į putėsius. Geriausia naudoti 70% šokoladą. Aišku, galite naudoti ir mažesnę kakavos kiekio šokoladą, bet vis tik šiam receptui geriausia yra tikras rimtas juodas šokoladas. 70% ir ne mažiau. Na, o dabar sunkiausia dalis, kai jau šokoladas ištirpęs. Už lango žema, todėl naudosime sniegą, kurio vis dar turime į valias. Statome mūsų ištirpdytą šokoladą ir pradedame plakti. Mūsų tikslas yra vėsinti mūsų šokolado masę ir tuo pat metu plakti. Inkorporuoti kuo galima daugiau oro. Pradžioje nieko nevyks, bet po truputį masę įvėstant jūs pamatysite tą transformaciją. Šio recepto pagrindinis ingredientas yra kantrybė. Vis dėlto, manyčiau, jeigu turi mikserį, kam kankinti? Baigsime gaminti šitą patiekalą besinaudodami instrumentų, kuris palengvins mūsų gyvenimą. Kai pasiekėm štai tokią konsistenciją, minkštą, plastišką, bet jau sukietėjusią, dedame į konditerinį maišelį. Jeigu perplakėte, ne bėda, ištraukiam, šiek tiek įstatom vėl išildą virš šilto vandens virš puodo, pakaitinam, kol masė šiek tiek suminkštės, kad galėtumėm su ją dirbti. Dedame į konditerinį maišelį. Statome į šaldytuvą pusvalandžiui 1 valandai, kad sustingtų. Ir po to, kaip pasakytų anglai, last but not least, galime naudoti jums patinkančius ingredientus. Kažkam patinka braškės, kažkam patinka apelsinai, bepigu kas kam patinka, naudokite jums mėgstamus ingredientus. Ir štai, voila.